Šį video remia Čezai. Čezai ilgai keliavo po pasaulį ir ieškojo išskirtinių produktų bei skonių. Ir greičiausiai, kad rado. Čezų komanda visiškai įsimylėjo šitus skonius ir tikisi, kad klientų širdys taip pat bus pavergtos. Pagaliau, po ilgų ir nelengvų paieškų, jie pristato naują rinkinį. Eat the world. Suvalgyk pasaulį. Čia rasi net 12 įvairių užkandžių pakelių, kukurūzų, ryžių ir bulvių, kukurūzų ir ryžių traškučių bei tortilijų užkandžių, o skonė jo pagal kiekvieno norus, nuo kumpio ar sūrio iki aštrių jalapenų. Šitos dėžės turinį sudaro produktai atkeliavę ne iš vienos, ne iš dviejų, bet net iš 8 skirtingų pasaulio šalių. Žodžiu, gana šnektų, tiesiog paragaukime, nes esu žiauriai excited apie šitą rinkinį. Va, čia jaučiu bus geras. Jalapenų kažkokį, nežinau, dalykiukai, būtinai paragausim. Party bites. Vakarėlio kasneliai. O čia irgi kažkokie aštrūs. Long chips. Tiesiai šviesiai. Ilgi traškučiai. Žodžiu, čia pilna dėžė įdomybių, bet visų tikrai dabar nenoriu praplėšti, paragaukime kelis. Man įdomiausia, ar šitai bus pakankamai aštrūs, tai tiesiog... Man kaip aštraus maisto mėgėjai, tai jie beveik neaštrūs, bet jalapeno skonį turi tikrai labai stiprų. Čia kažkokie bus rageliai barbekiu skonio, nežinau, paragaujam. Nu ir rageliai kaip rageliai, prašyčiau jums kokį 7. Paragaujam šitų sweet chili long chips. Nu, biskį sulūžo. Va. O, šitai visai aštroki. Ir stipriai saldus, ir pakankamai stipriai aštrus. Tikrai sweet chili. Šitus užskaitau. Čia bus piciniai kukurūziniai. Nu, paragaujam šitų. What the fuck, aš čia per pakelis. Tu juokauji. O, nu, ragaujam į tą takimas. Visai neblogi, bet kol kas šitie vis tiek geriausi. Long chips. Neįsivaizduoju, kas čia atrodo va taip, labai įdomiai ragaujam. Čia jaučiu bus kažkokie ryžių trapukai, gal nežinau. Šitie žiauriai geri. Ir jie irgi biškiai aštroki, o kas aštroka, tas jau automatiškai man yra gerai. Gerai, aš nenoriu visko praplėšyti čia dabar, nes tikrai visko nesivalgysiu. Šią akimirką iš visų ką ragavau, long chips ir šitie ryžių trapukai yra geriausias dalykas. Na, o dabar važiuojam toliau. Be šio rinkinio e-shop.chess.lt ras ir daug kitų produktų. Traškučius, duoniukus, trapukus, popkornus, mėsos traškučius bei guminukus. Taip pat yra galimybė susikomplektuoti ir savo svajonių rinkinį savo pačiam arba savo draugui. O be viso šito ne akcija, o visiška bomba. Minus 20% viskam, tik su kodu nostalgija. Ir tik ateinančias 72 valandas, o vėliau šis kodas duos 15% nuolaidą. Ačiū Čezam, kad atsiuntei skanėstų, o dabar gero žiūrėjimo. Ahoj, Begėdauskas jūsų ekranuose ir šiandieną mes vėl sugrįžtame su nostalgišku i8. Tai nieko nelaukiam, paudžiam laiką aišku ir važiuojam. Okay, praeitą kartą čia lankėmės dar su senu kompu ir žaidėme tokius labiau nostalgiškus žaidimus. Šį kartą pažaiskime tokius šiuolaikinius i8 žaidimus ir matau Squid Game. Ar aš tikrai noriu jį pabandyti. Game controls, pelyti, run. Okay. Aha, drag to move. Oh shit. Kodėl taip garsiai? Ne tenai, ne, kur tu eini, moteriškė? Palaukit, aš turiu pastildyti, nes aš išprotėsiu. Palaukit. O dieve, jau aš be šansų, kas spėsiu. Go, stop. Go. Jau visi perėjo beveik, tik ne aš. 5 sekundės be šansų. Neba jau varau iki dugno. Ne, spėsiu. Kitas gėjimas. Fruit doktor. Okay, būsim doktoras. Okay, pomidoras. Nebijau pomidorai, aš specialistas. Jaunam tep. Opa. Ačiū, bolys, atsiprašau. Darom taip. O taip, vat, mes tiesiog supjaustėm jį ir susiuvom vėl. Oho, bananas. Ką čia ištrauksim? Kas čia? Vat, ką čia turėjo savyje? Braškį. Aha, kas čia per prietaisas? Ai, kirminus pašalinau. Susiuvam. You good to go. Žodžiu, biskyliai jums žaidimas. Lietuvoje vis dar top sirčias pirmoje vietoje papas. Nice. Supra Drift 3D. Let's go. Is that a Supra? Oh my god, dude! Is that a Supra? Red. Okay. Važiuojam. Tai čia driftas, tu tai vadini driftu. Lievai driftina, mano valtis Minecraft'e geriau varo. Bet tokio nesąmonį pamirškim. Offroad Cycle 3D. Okay. Leveliai. What reklama fucking. Važiuojam. Boostas. Wow. Opiski išlėkiau per rankiną. Okay, boostas. Važiuojam čia. Aha. Labai lievai vaizdas. Biski medis. Nieko tokio. Boostas, skrendam. Wow. Čia biski per... Kitas žaidimas. Okay, šitas gali man patikti. Nu, nežinau, ar patiks, bet... Tokį dalyką mes darydavom mokykloje per darbus. Droždavom visokius kučiailus ir taip toliau. Tai dabar čia pasirenko angalyje, ne? Ir reikia drožti. Ei, plaužda, nedro... Ką tu darai? Sugadino mano stalo koją. Padarysim gražiausią pasaulyje stalo koją. Tai kad nesitarkuoja. Labai jau giliai čia reikia grūst. O jeigu tai va grūdu? Bye. Gerai, o jeigu imam tokį... Okay. Palauk, kažkaip durnai valdosi. Pim. Ne, ai, supratau, kai valdosi. Okay, o ką daro šitas angalis?
Geras garsus. Va, kokia nuostabi stalo koja. Next step. Kas čia bus? Ai, apsižiūriu, ne? Spalvą galiu pakeisti. Oh my goodness. Aišku, kad mėlyna, va. Kaip taurė atrodo. Labai gražu. Metallic. O, smoothness. Oh my god. Next step. Good job. Dėkui. Aš noriu dar kartą. Šitas toks visai fun. Oi, jau sugadino. Nu, po perkūnais. Nu va, nusižėvinau. Čia galit suprast, kai aš skutu bulvės, kas būna. Va šitaip. Taip. Gerai, padą palikime. Padas, na, tegul būna. Ne, čia tokia nesąmonė, čia random judesiai. Ir jau tavo darbas sugadytas. Ne, na, to lygiai padaryti. Va, tobulą. Ant to cepuko laikį. Aina da plonesnį. Čia puškinis osėbelė, kur durė. Aina da plonesnį padaryti. Va. Puiku, next step. Va, šitai patraudys daiktas. Auksinis, smoothness, metallic. Va, puiku, mažiau metalikos. Ką reiškia in, out, in, out, in, out, in. What? Nu, žodžiu, kietas žaidimas. Žiūrėkit, Minecraft'as. Į sveikatą, ačiū. Šeštą kartą matau šitą McDonald'o reklamą. Va, Minecraft'as, start. Aha. Daužyti nieko negaliu. Ai, čia parkūras tiesiog, ne? Nu, davai. Opa. Eiktų, jeigu Minecraft'e būtų taip easy parkūrint, tai būčiau pro parkūreris ever. Okei, antra lyga. Nieko nematyt. Būčiau pro parkūreris ever. Gerai, pala. Opa. Į Europą. Opa. Kitas žaidimas. Singing Horses, šitą žinau, esu matęs. Čia su jais eina kur muzikėlė? Šiaurės, na, šitą mačiau kažkada kažkur ir net ne jį, aštuonės šį esu matęs, bet never mind. Pum, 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 č, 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 pum, č, č, pum, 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 č, č, pum, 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 č, č, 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 pum, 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 č, č, pum, pum, pum. Geriausias žaidimas ever. Geras, grajus, geras, einam kitą. Murder. Okay. Space to charge a stab at the right time. I'm ready. Ar jau dabar right time? Manau, kad taip. Ai. Okay, nepasisekė. Nu gerai, dar sykį. Kopiu. Turk. Va, tai va, maladies. Dabar aš karalius. Jo, taip ir vyksta apsirengimas. Karalio, kokie tavo trusikai? Ai, dabar kitas jau. Okay. Jėdau skilų. Va, su šitu žudysiu. Aš tik ką tik paspaudžiau knopkę. Va, tik paspaudžiu, aš nesuprantu, kaip čia... Ai, ką? Ne, pla. Gal ta linija turi kažkaip baigti judėti, aš nežinau. Aš nieko nedariau, aš nieko nespaudžiau. Prisiekiu. O, va, su šitu turi paėti. Spustelnu. Liurbė, nesupranti, kas darosi, ne? Tai kai man jį nužudyti? Dabar. Aš nesuprantu šito žaidimo. Pustelnus pėsas iš karto atsisuko. Tai kada man jį pridurti? Tai nuėjom, jeigu ką daryt. Kas čia darosi? Press enter to restart. Gal užtenka šitų. Man haircut. Okay. Ja. Atrodo kaip mergina, bet tiek to įrankiai. Aha. Mums prireik šokų. Šokuoju aš čia, ne? Gerai, dabar žyklių reikia. Reikia žyklių. Okay, kerpam. Labai keisti plaukai tavo. Va, tobulą. Gerai, dabar laikas barzdukė paskustu. Šukuojam. Labai keistai plaukai šukuojasi. Okay, žyklės. Perfect, kut, žinau. Va, Mr. Begėdžio ūsai. Puiku. Jeigu čia nesvajonių šukuosina, tai aš nežinau, kas svajonių šukuosina. Done. What? Dar čia tave aprengti reikia kažkuo, ne? O, puiku. Akinukai. Apranga šitas. Va, puiku. O, da būtų labai gerai kepurė. Nėr kepurių. Nu, tai nereikia. Aš baigiau. Viskas. Nuostabus bičiukas. Einam kitą žaidimą. Multilate, doll, aš valkiu dieda. Labai smagus visur. Neliko kūno. Restart. Okay. Spawn. Triangle. Puiku. Biškiai dūrė, kada turim gerų. Button. O, mina, žiūrėkit. Lauk, čia eina kažkas sutverti, jau šįdomaus, tik aš nes... Random, va, Watergun, puiku, laikyk, pasakiau. Kas čia? Environment, desert, puiku. Kodėl jis nesprogsta? Kodėl ta mina nesprogsta? Kita game. Room escape, okay. Aha, ką čia reikia daryti? Butelis, žvaigždutė, jėga, radau žvaigždutė. Žvaigždutė dadu čia, yes, spaudžiu, negruoja. Čia, paduško, žvaigždutė, puiku. O skrynė, kas skrynioja? Nieko. Tai, nu čia ir įdėtų dainą žvaigždutė. Dabar, opa, radau stikliuką. Biškai nesuvokiu, kas čia vyksta, bet okay. O, stalčius, nieko nėra stalčių, pieštukai irgi neveikia, okay, dėl neveikia, niek čia neveikia. Nebaisiai įdomu žaidimas, einam kitą. Kelienio operacijos simuliacija. Okay, važiuojam. Įdūriau kažką, pjaunu kažką, puikiai. Aš nenoriu to matyti. Kas čia prieš likštukas? Į tą tokią muzikėlę groja, karačio. Kaulai mėtosi, mėsos atviros, karočio vaikai žaidžia. Žiauru, kur pasaulis ritasi. Ką tu čia siūlai daryt man?
Jo, biskiai apipjėjau šiau, ne? Per daug kaulų užaugo. Aha, nuštyrinam kelyną. Viską čia apštyrinam, labai šlykščiai atrodo. Dedam pasagas. Tada atsuktuvuku prisukam. Puiku. Ir dabar sušaudom su tuo, kur popierių, kur čia, okei. Okay. Žaizda sutaisyta. Puiku. Praeina dienų, nuimam. Viskas labai puiku, ne? Antra lyga yra. Okei. Okay. Prie ko čia kelienio simuliacija ir tu kelnių nereikia? Yra tik perukas ir striukiai. Ai, ne, yra kelnis. Okei. Okay. Puiku, važiuojam. Ačiū, ne. Hole EO. Šitą kažkur esu kažkada girdėjęs. Dar noriu pasakyti, čia online žaisim? Iš vis žiauru. Ką aš galiu daryti? Valgyti miestą? Jo, valgau miestą. Jėga, galiu valgyti tik už tave mažesnius objektus, ane? Okei. Žmogus, ateik čia. Keista, kad čia jokio garso nėra. Matau žaidėją, kažkokį reikia. O, didokas, gal nereikia. Ne, palik mane ramybėj, prašau. Šito nesuvalgysiu jo. Nu, bet beveik. O, žmonės, ateik čia. O, puiku. Aš dabar didelis. O, kažkaip mašiną suvalgyčiau? Ne, mašinas dar turbūt negaliu. Ar galiu? O, ne, palik, prašau, tas namus valgo, tu nesveikas. Už ką? O, matau daug mažo fūdo, labai gerai. O, kaip smagiai valgosi, va ir maškis. O, čia prisifidinsiu. Žiūrėkit, kokio aš dydžio jau. O, čia maisto, what the fuck. O, parvaro jau žmogeinas, nereikia. Žiūrėkit, jau namą beveik valgau. O, čia bus žiauru, kai aš užsifidysiu baisinis. Čia kaip pagario, tik daug įdomiau, nes viską gali greuti. Kas čia atsitiko? Time is up. What? Tas jį prašyčiau, aš noriu laimėti. Čia kitas mepas. Ir dabar visi lygus pradedam, okei. Okay. Vienodi šansai visiems. Okei, okay, matau medukų. O, galiu valgyti labai gerai. Va, šitaip. Aš pirmoji vietoje. Žiauru. Va, visą kaimą šluoju, karačio. Niom. Juodoji skyliai. Aš vis dar pirmoji vietoje. Labai puiku. Bet tas tegu atstoja nuo manęs. Aš nieko nenoriu bendro su tavim turėti. Prašyčiau palikti mane ramybėje. Į ten tarpusavį eidas, aš tiesiog medžius valgau. O, ma gerai, man medžių užtenka. Nu, dabar jau ateikit čia jau dabar. Niom, suvalgiau. Ne, nesuvalgiau. Kaip jie atakuot? Ar ne, nesuvalgyt žaidėjo? Koks parazitas? Kill, okei, okay, suvalgiau. Labai puiku. Aš didžiausias dabar čia visam pasaulyje, ne? Va, šitą bokštą žiūrėk. Makt. Opa, geras žaidimukas, tėtis fang žiauriai. Tik gaila, kad čia kažkoks laikas baigės. Ai va, laikas eina. Galėtų būti tiesiog infinity laikas. Nu, bet baigtųsi objektai jaučiu. Nežinau. Duai tą vieną čiūvą reikia suvalgyti. Aš vis dar pirmoji vietoje. Labai puiku. Kaip jau suvalgyti, aš jaučiu nesuvalgysiu. Ir aš dėja antroji. Šūdas. Per 100 taškų skaityk. Nesąmonį. Wack your boss. Šitą, man atrodo, aš pamenu iš senų laikų. Tikėkime, šiandien nereikės cenzūruoti nieko, nes man atrodo, čia vis laikas jie nužudys tą bossą. Galim pasirinkti, iš ko nužudyti norim. Turim sektuvą, liniuotę, spintelį. Imam spintelį. Davai. Okei, okay, užtenka. Aš nežinau, ar čia galiu rodyti tokius per YouTube. Epic logo quiz. Okei, okay. Skamba visai įdomi šitas. Logo spec number 1. Gerai, važiuojam. Čia yra Harris ir Potteris. Levis, Dove, Harry Potter. Jeje. Correct. McDonald's. Minecraft. Cartoon Network. For sure. Čiupačiups, bet yra tik PS. Ai, tai tyčia nerašo, ne, kad... Okei, okay, žinau. Čiupačiupsu čia logotipas. Wikipedia. Kol kas čia žiauri easy. Kas čia per logotipas? Minecraft, tai aišku. Gerai, išėjom pirmą lygį, pažiūrim, ar antras lygis biškį sunkesnis, ja, USB, yes. Wi-Fi jaučiu. Correct, nu prašau. Prenglesai, come on, duokit biškį sunkesnių logotipų. Okay, playboy. Nelabai čia toks žaidimukas, entertaining. Kvaili būdai numirti, skamba įdomi. Start, va. Kokie pupėliai. Pala, ką? Aš nieko ne... Kas čia vyksta, aš nieko nedarau. Remember the pattern. Kokį pattern? Ups, čia prie greitai, viskas vyksta, aš nespėjau gaudyti. Spin the another way. Oi, koks kvailas žaidimas. Tepės pesą nukėt. Jei, perėjau. Kas toliau. Susiūt žaizdą reikia, ne? Okei. Play again, plašpiškai čia nieko nesuprantu. Sveikas. Okei, okay. Ką aš čia darsiu? Tep. Tai kad aš nespėjau. Juk. Trace the dot and line. Jo, va. Nu ką? Aš nieko nesuprantu, kas čia darosi. Ar galima lėčiau po perkūnais? Siuvu žaizdą, taip, kas toliau? Nenumiriau. Jei, susprognau visus. Gerai, jau aš profas. Okei, šitą argi žinau, taip, puiku. Puiku, ne? Ką? Taigi gerai, apipyliau viską. Paskutinį sykį, iki linijos pripilau, taip. Ir, opa, patraukiu. Ai, dabiski. Negaliu, jau sutasi mane, baisiausiai. Bėgam, puiku, happy. Drag and find... kur jisai... Va, radau, puiku. Kas toliau. Spin the other way. Tai bandau... Va, viskas gerai, ne? Jo, okei. Okay. Viskas čia greičiau. Remember, pat... Toks, okei. Okay. Toks, pamiršau. Toks. Pala, ką aš nieko nepadarėjau? Nu...